Rita Samonika. Yura Sondaika. Patras Vaichunas. Gerbiamas Vyskupe, gerbiamas abiturientai. Šį vakarą mes susirinkom čia prisitelemografijos salėje, kad kartu su jumis pasidžiaugtumėme šią. Kiekviena pabaiga yra kartu ir pradžia kažko naujo. Šiais metais jūs baigėte Maironio mokyklą ir stovite kryžkelėje, žvelgdami į tolimesnius mokslus ir darbus. Man buvo didelis malonumas ir didelis džiaugsmas kiekvieną šeštadienį matyti.